Sveiki, čia L2 Game Steam ir mes toliau tęsiam Gatavai City misijas. Tai va, dabar vykdom paskutinę telefono nežinomo žmogaus misiją. Tai va, einam į pro apsaugą, į oro uosto vidų, pastatą, gerai vykdom misiją. Check out at the check-in. Gerai, dabar mums reikia pasiimti snaiperį. Pasiėmė, mums rodo, kad ta moteris turi tokį svarbų lagaminą mum ir jinai turi perduoti kitiems šiems apsauginiams, nu tokiems žmogeliukams. Va. Tai va. Nes perduoti tokį svarbų osų. O jeigu tu aš tiems vyrukams kažką padarysiu, tai mes būsim žiauriai prisidirbę. Labai žiauriai. Va, jie laukia jos. Lypa taip pat. Jos negalima žudyti. Oi, biški per toli aš. Va. Va, gerai. Štai va, toj sutars ir ta moteris turėtų nebešviesti. Gerai. Štai va. Ta moteris nekreipė dėmesį ir toliau eina. Gerai. Mes jau turim mums svarbius. Nesunku pro kitą išėjimą išėti. Gerai, pasiėmėkite mašiną. Ne, nu jūs apsiraminkite. Man reikia mašinus. Tai ką reikia daryti, jeigu puola pamyti. Biški padaužiau. Atvažiuoja. Nu jo. Nevykęs. Jūs eikit savo. O. Imkit savo mašiną susprogus. Ačiū, kad paskolinat. Štai va. Čia geriausias būdas pabėg išsilaisvinti iš čia su lėktuvu bestvai, nes tai yra saugiausias būdas šioj misijai. Nu, sužinosit dėl ko, jeigu šią misiją vykdysit. Arba aš jums parodysiu. Matot, tas juodas mašinas. Ir jos į mane šaudė. Tai va, tai dėl to. Dabar reikia skristi į miesto centrą, į downtowną, į ammunitioną ginklų parduotuvę ir ten mums priduoti kažkam tai lagaminėlį. Berods nežinomam žmogui.
La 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 la. Aš skraidau labai žemai, kad policija mus visus jau pagavo. Ir tada jie mums dar ieško. O čia dar Lofisto rajonas, koncertų salėje. Štai va, žmogeliukas atėjo žydras. Ar koks ten būna įvairus. Nu va. Štai va, misija įvykdyta. Su jumis buvo L2 Gamers Team. Ir norėtume, kad mums prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki...